Brangieji, ir vėl mūsų subūrė Kalėdos. Jaukios, šiltų artimų žmonių rate. Esame laimingi, kai prie baltas staltėse užtiesto šventinio kūčių stalo susėda visi – tėvai ir vaikai, seneliai ir anūkai. Sveiki ir ligoti, laimingi ir prislėgti bėdų. Be galo džiaugiamės, jei į namus sugrįžta namiškiai, gyvenantis ne čia, Lietuvoje. Kalėdos tai tarpusavio ryšys, meilė ir šiluma. Manau, kad gražiausia dovana mums brangiems žmonėms tai dėkingumas, kada yra šalia. Galbūt pėkdami per kasdienybę ne visada suspėjame apdovanoti artimus žmonės šilčiausiais jausmais. O Kalėdos tai metas, kai trumpam sustoja laikas, kai niekur neskubame. Galime įvertinti tai, ką nuveikėme, kas esame šioje skubančioje dienų tėkmėje. Kai pastebėme artimųjų padarytus gerus darbus, pasidžiaugėme jų sėkme ir galime jiems padėkoti. Kalėdos visada atneša viltį. Esame geresni, atlaidesni vienas kitam. Dėmesys ir geras žodis sušildo jų kiekvieną. Tegul šventų Kalėdų dvasia būna gyva ne tik per didžiąsias metų šventes, bet ir kiekvieną dieną. Visus Lietuvos žmonės nuoširdžiai sveikinu sulaukus šventų Kalėdų. Taip pat linkiu gerumo kupinų artėjančių naujųjų metų.